Sveiki visi, sveiki atvykę į mano kanalą Teenagers Beauty, su jumis sveikinuosi aš, Vita, ir šiandien be galo džiaugiuosi galėdama su jumis pasisveikinti tokiu šventiniu kalėdiniu video. Tikiuosi, šis video suteiks jums šilumos, džiaugsmo ir iš tikrųjų labai prieš pradedant ir parodant savo visas dovanas, kurias gavau, noriu kiekvienam padėkoti, kuris pagalvojo apie mane, padovanojo tokias nuostabias dovanas, esu labai dėkinga už visas ir tikiuosi, kad jūs taip pat nuostabiai praleidot savo šventes su savo artimaisiais. Ir ką, pradėkime? Tai pirmiausia, aš noriu parodyti savo gimtadienio dovanas. Mano gimtadienis irgi yra gruodžio mėnesį, tai pradėsiu būtent nuo savo gimtadienio dovanų. Pirmiausia, mano draugė, jinai man padovanojo štai tokį rėmino, jinai iškirpo Lanos Del Rey, mano mėgstamiausios dainininkės, tikriausiai patį mėgstamiausią albumą. Ir būtent mano mėgstamiausia daina Lanos Del Rey yra iš šito albumo. Ir taip pat biografija Van Gogo, kas irgi man labai patinka, nes šiaip man impresionistai labai patinka. Tai va, aišku, tuomet dar Lanos dainų žodžių pridėjo ir iškirpo ir dar nufotografavo tokią labai mielą nuotrauką. Ir jo taip pat čia įdėjo, tai labai ačiū. Tikrai tokia labai miela, šilta dovana. Ir iš tikrųjų, čia yra puiki idėja, kaip galite padaryti tokią rankų darbo dovaną, kuri tiesiog bus tokia miela. Nes labai matosi, kad žmogus pagalvoja apie kitą žmogų ir tai yra be galo miela. O aš pasidėsiu kaip dekorą ant savo lentynos. Taip pat jinai dar man padovanojo mano mėgstamiausia garnier kaukė, kuri yra būtent skirta itin intensyviai drėkinti ir jinai yra skirta sausai ir jautriai veido odai. Tai kas norit išbandyti garnier kaukės būtent su jautria ar sausą veido odą turintis, tai labai rekomenduoju. Ir taip pat jinai prisiminė, kad man labai patinka spa vakarai, tad jinai nupirko štai tokią vonios bombą. Žinokit, nei nuostabiai skaniai kvepia, aš dabar bandau suprasti, kas čia yra, kokia čia kvapo. Štai kodėl man tai patinka, nes čia yra avietis. Labai skaniai toks lengvas, saldus kvapas. Taip, keliaujam toliau, tai man padovanojo štai tokią užrašinę. Bullet Journal, jei kas mane sekat ar prenumeruojat ilgesnį laiką, tai tikrai matėt mano keletą video, kurie yra pavadinti Planuok su manimi. Tai yra būtent Bullet Journal video, tai yra užrašinė, bet Bullet Journal skiriasi nuo užrašinių tuom, kad tu tą užrašinę pats susiplanuoji, susikonstruoji. Ir aš galiu, pavyzdžiui, jums parodyti, nes aš jau štai čia truputį susikonstravau, bet esmė ta, kad tu gali pasidaryti puslapius, kokius nori, gali pasidaryti visiškai minimalistinius, naudojant juodą tik, pavyzdžiui, tušinuką ir viskas, ar, pavyzdžiui, irgi truputėlį įvesti ir spalvų ir padaryti, nežinau, kažkokias tematikas. O man labai patinka piešti, tada aš darau visada tematikas ir taip pat iš tikrųjų pradėjau Bullet Journal daryti per pirmąjį karantiną ir man labai padėjo būtent su laiko planavimu bei susiorganizavimu. Tad jei kas norit, nežinau, žinot žmogų, kuriam patinka tokie dalykai, tikrai labai rekomenduoju, arba galų gale gal pavyzdžiui pats norite naujiesiam metam būti labiau tiesiog susiplanavęs viską, labiau kaip viskas tvarkingai susidėjęs, nes iš tikrųjų būna, kad natūraliai mes kažką pamirštame, tai Bullet Journal tikrai man yra keletą atvejų priminęs apie tam tikrus įvykius, kurie turėjo, pavyzdžiui, įvykti tą mėnesį ir taip toliau. Tai apie tai pakalbėsiu būtent planavimo video, tai laukit kitų video. Tad labai kviečiu prenumeruoti mano kanalą, kad nepraleisimėt šio video. O taip pat prieš šito Bullet Journal buvo pridėtas toks kačiukas, kuris labai primena Rainio. Taigi, mano kitas draugas man padovanojo štai tokį japonišką gėrimą. Minėjo iš tikrųjų, kad reikia įstumti čia būtent tokį kaip stiklinį rutuliuką, kad atidaryti šitą gėrimą. Tai labai bus įdomu ir smalsu man išbandyti, jis yra braškio skonio. Padovanojo štai tokį juodą šokoladą, nes aš labai mėgstu juodą šokoladą. Ir jis yra su čili. Tai labai įdomu, niekada nesu bandžius.
Bet man labai labai patinka įpakavimas šio šokolado. Ir iš tikrųjų, kai man padovanoti ir pasakė, kad vat, pagalvojo būtent apie mane, nes įpakavimas toks labai mergaitiškas ir mielas. Tai tiesiog net nesinori, žinot, atidaryti net paragavo, nes nu, labai labai gražu ir miela. Gavau užrašinę Čiurlionio ir vėl nežinau, kas matėt mano video, kas nematė, tai labai labai kviečiu pasižiūrėti. Keliavau pavasarį į Kauną pasižiūrėti, būtent nuvykti į Čiurlionio muziejų ir žinokit, nu, nuvykit į nebuvo Kaune Čiurlionio muziejuje, nes iš tikrųjų pamatyti Čiurlionio darbus gyvai yra absoliučiai kitas dalykas. Visiškai kitą nuotaiką pajausit namų kvapą. Iš tikrųjų man labai patinka tokie kartais vat kvapai, žvakės, bet aš esu gan tokia specifiška. Ir man, kaip pasakyti, ne tai, kad neįtiks, bet tiesiog, tokia, kaip pasakyti, turiu keletą kvapų, kurių tiesiog negaliu pakęsti, tai, tai va. Bet šitas yra labai labai toks gaivus ir šiaip turėtų maždaug apie 10-12 savaičių šitas kvapas būti labai mielas. Tai va, ačiū labai už tokią apgalvotą dovaną. Bet gavau Kilig, tikiuosi Kilig ištariau taip, nes aš vis, kai pamatau šitą įmonę, aš neįsivaizduoju, kaip teisingai ištarti pavadinimą, bet čia yra prausiklis su spirulina, tai mano baiginėjasi servy. Šiaip, nežinau, kai buvo pasirodę pirmą kartą šitą liniją Kilig, man visai buvo įdomu išbandyti ją, kažkaip taip ir vis nenusipirkau, neįsigijau. Ir beje, aš pamiršau paminėti apie prieš tai buvusią dovaną, kur buvo štai čia užrašinė, šokoladas, namų kvapas. Tai aš gavau dar bilietus ir aš gavau, žodžiu, bilietus į Čiurlionio virtualios realybės filmą. Tai irgi labai bus įdomu, iš vis niekada nesu buvus virtualios realybės kažkokiuose filmuose, tai irgi bus labai įdomi patirtis. Ir manau tikrai bus daug naujų atsiminimų, tai irgi labai nekantrauju. Mano draugė, kuri yra absoliuti ikona, jinai mane nustebino, aš visiškai nesitikėjau šitos dovanos. Tai vokelis ir Nutella. Nutella, bet žinokit, aš tokia laiminga su ta Nutella, aš žinau, kad tai atrodo, kad čia tokia vieta, čia yra Nutella, čia yra paprasta, paprasčiausia Nutella, kurią tu gali pati nusipirkti. Aš Nutellas dažnai neperku. Ir aš dažniausiai, jeigu ir nusiperkam, tai yra toks šventinis delikatesas. Vis tiek tai nėra, žinot, ksitininis kažkoks maistas, kurį valgyčiau. Tai labai labai kažkaip apsidžiaugiau. Tai, tai va, čia toks mini. Bet maži dalykai gyvenime iš tikrųjų ir padaro tą didžiulę, sudėlioja tau dėlionę ir tą būtent emociją suteikia. Tai tiesiog ačiū tau labai, siunčiu didžiausią tavo apkabinimą ir padėką, ačiū tau. Paskutinė dovana dar nuo senelių, tai yra štai toks rankšluostis, rankšluosčių rinkinys, žodžiu, labai labai miela. Aš dar nepabaigiau, gerai, bet čia nuo senelių. Gavau tokį vat rankšluosčių rinkinį, gavau taip pat dar ir Rafaelo, kodėlgi ne, Rafaelo yra labai skanu, labai gardu, taip ir šventės, per gimtadienį. Manau, kaip tik, prie kavutės karts nuo karto kaip tik, bet iš tikrųjų šitie rankšluosčiai labai tik su mano tėvų padovanota dovana, kurią aš dabar jums parodysiu. Nes iš tikrųjų sekat mane Instagram'e, žinot, kad aš jau nuo šių metų vasario pabaigos, kovo pradžios pradėjau vaikščioti į sporto klubą ir iš tikrųjų aš nešiau tą, žinot, paprastą krepšelį, kurį, manau, dauguma iš mūsų į mokyklą nešamės į kūno kultūrą, žodžiu, tas pamokas. Bet esmė yra ta, kad kūno kultūrai vis tiek tau reikia, nereikia tiek daug daiktų, tiesiog susidėti, sportuoti, o kai tu keliauji į sporto klubą, kartais nors ir nusiprausti ir panašiai. Tad labai labai džiaugiuosi ir aš buvau visiškai nustebusi, kai mano tėvai man padovanojo Nike tokį milžinišką sporto maišą, kuris yra karštos rožinės spalvos. Bet man labai patinka tiks prie mano beveik kiekvienos aprangos, kurią aš turiu. Tikrai derinsis beveik prie visko. Ir iš tikrųjų aš dar labiau buvau nustebusi, kai aš atidariau vidų, nes yra pagrindinės čia skirelis. Aš jį pradariau ir aš žiūriu ir aš matau, kad žiūrėkit štai ką aš turiu. Labiausiai aš apsidžiaugiau, aišku, dėl rausvų kelnių, štai kokia juoda maikė. Tai irgi, kaip sakant, sportinių maikių tikrai niekada nebus per daug, tiksliau, nebus per mažai, tiesiog
visada bus gerai dar viena pora kažkokia, dar vieni marškinėliai, dar viena palaidinė. Ačiū, iš tikrųjų, aš tikrai visiškai nesitikėjau, aš maniau, kad čia yra tik jie plėšys, ir aš tikrai nesitikėjau, kad kažkas bus viduje, tai... Kągi, o persikėlėkime į vis dėlto kalėdinės dovanas, tai kalėdoms nuo pusės ir pusbrolio gavau tokį magnolijų sodo putnuojantį vonios burbulą. Ir aš sakau, aš labai džiaugiuosi, nes nesitikėjau kažkaip, bet ir iš tikrųjų savo spalą karam jau iš esmės kaip ir nebeturėjau jokių nei vonios bombų, nei ką. Tai aš labai džiaugiuosi, kad turėsiu, žinot, momentą sau ir turėsiu kaip save palepinti. Taip pat mano pusės yra, žinanti, kad man labai patinka kosmetika, man nupirko Juicy Bomb Shine Lip Gloss iš Essence. Ir aš jums parodysiu, kaip jis blizga gražiai. Jis yra permatomas, tai čia yra natūrali lūpų spalva. Ir aš noriu parodyti, kad matytumėt apatinė lūpa, patepta lūpų blizga, o viršutinė ne. Tai va, štai koks skirtumas. O dabar aš užtepsiu ir viršutinę lūpą, kad jūs pamatytumėt. Iš tikrųjų, ką aš norėčiau pasakyti apie šitą lūpų blizgį, man labai patinka, kad jis nesulimpa lūpas. Kitas, man patinka visai pakavimas ir jis man primena vaikystę. Manau, daugumai iš jūsų merginų tikrai irgi. Manau, iš jūsų daugumai merginų taip pat irgi prisimenat vaikystę, galbūt irgi pirkdavo tokio įpakavimo lūpų blizgius. Nežinau, net kvapas man tai primena, tad tikrai suprantu, kodėl tapo tokiu hitu. Ir aišku, nu, Essence. Essence yra visada labai gerai. Ir kai randi kažką gero ir pigaus, tai yra nuostabu. Ir nes nesinori visada, žinot, pirkti pačią brangiausią produkto. Bet vėlgi norisi iš pigaus produkto ir kokybės, tad labai labai džiaugiuosi atradusi šitą. Ir žinau, kad tikrai yra dar vyšninis ir avietinis, tai jie jau turi atspalvį. Gavau nuo savo tetos kremas. Žodžiu, jis buvo supakuotas kaip kalėdų senelis. Tai man rankų kremai visada yra labai gerai, nes mano labai džiūsta rankos labai greitai. Iš vis šaltuoju metų sezonų labai reikia prisižiūrėti. Dar nuo jų gavau, štai čia yra tokie sausainiai, brownie, šokoladas, kaip suprantu, baldus. Bet labai labai mielai atrodo. Gavau. Tai yra leg warmers. Štai taip, jie atrodo. Man labai patinka, čia tokia pabaiga, žinot, kaip užraukta, tokie rauktinukai, kaip ir kelių šildančias, kaip kojinės tokias, iki kelių ar virš kelių. Realizuosite aprangą, tokia jinai ir bus. Bet labai labai svarbu, ypač kai Lietuva yra be galo šalta, tikrai nesinori vaikštant, su pavyzdžiui, kartais norisi pasipuošti, jinai ar į mokyklą su sijonu, ar... Dažniau į kažkokią bažnyčią parodą su suknele, tai tikrai norisi, žinot, nesušalt, tai tas labai labai yra svarbu. Ir iš tikrųjų aš šiandien buvau apsivilkusi, tai iki kelių kojinėm tokiam aš pavadinčiau. Tai tikrai iš tikrųjų jaučiu būčiau sušalusi be jų, bet man išgelbėjo tikrai labai labai padėjo. Ir aišku, svarbiausia tai, kad čia yra vilna. Tai tikrai šilta, gera kokybė, liuks. Calvin Klein kvepalai. Bet kvapas tai žiauriai skanus. Labai labai patinka, žinot, aš net pasikvepinsiu. Tai yra kvapas toks labai naktinis, labai toks sunkus, dėl to naktinis. Bet toks gan gaivus vis tiek išliekantis, tai tas man labai labai patinka. Tai va, bet kadangi naktinis, tai aš manau dažnai jo nesikvipinsiu, bet progom tai yra nuostabus kvapalai. Bet paskutinė dovana, tai aš dėl jos labai džiaugiuosi, nes aš labai norėjau ilgai šitos knygos. Ir aš šiaip keletą, net ne keletą, nemažai knygų mano sąraše, kurias aš noriu įsigyti. Aš labai manau... Jau irgi, gal jį kas žiūrit, sekat mane ilgesnį laiką, žinot, aš labai įdomiuosi istoriją. Man labai patinka istoriniai visokie laikotarpiai ir panašiai, bet iš esmės dabar šiuo metu aš daugiausia domiuosi ties renesanso laikotarpiu, karališkom šeimom žodžiu ir panašiai. Labai įdomėjausi karalienė Viktorija, nu žodžiu, bet kadangi susidomėjau renesanso,
peržiūrėjau serialą apie Boržės ir tuomet aš užsiminsiu, manau, vienam iš savo vlogų vis dėlto, ką aš manau apie šitą knygą. Labai džiaugiuosi. Tai va. Tai labai noriu pasakyti didelį ačiū ir labai tiesiog noriu pasakyti didelį ačiū visiems, kurie padovanojo per mano gimtadienį, per kalėdas, tokias nerealias dovanas, kurios tiesiog, nu, labai matosi, kad yra pagalvotos ir tiesiog ačiū už viską ir tiesiog noriu palinkėti ir jums tos tokios laimės, džiaugsmo ir tiesiog džiaugtis kiekviena ta maža akimirka gyvenime. Ir taip pat kurti daug naujų, gražių įsimintinų akimirkų, stengtis toliau tapti geriausią savo versiją, palinkėti jums taip pat ir gerų naujųjų metų. Čia.